Čempionės titulą ginančią Kauno Žalgirio komandą, kuri nukeliavo iki Eurolygos finalo ketverto. Nespėja išgaudyti Nevėžio krepšininkai varžovų Petersono. Graži verpstėti kamuolys pamestas. Lesteris Metfordas. Opa! Iš viršaus. Juo žemesnis ir smulkesnis Benas Medžinas. Zacharovas iš toli. Turi svečiai pražangų limitą. Išnaudoja. Girdžiūnas palei galą. Iš toli pataiko Mindaugas Girdžiūnas. Kokį saldainiuką Kreimeris kiša Petersonui. Petersono mesta kamuolį. Metfordas laisvas. Uhu! Tra kamuolį prieš spaudimą. Mindaugas Lukauskis. Iš vidutinio nuotolio. Ali! Martynas Echodas. Pasitikyta 10 kartų. Lesterio Metfordo, Maiklo Džordano stiliumi padėtas taškas pirmoje rungtynių dalyje. Kol kas netikėti įvykiai klostosi šiame mače, Nevėžis duoda kovą ir turi plius 2. Žaidimas dviem centrais. Kaip klysta Matulis. Opa, Mindaugas Girdžiūnas. Pieno žvaigždės baigė savo pasirodymą ir dar vieną kamuolį perima Lietuvos rytas prie spaudimo. Yra 7 iš 12. Nevėžiai šiose rungtynėse ir... O! Vėl greitai stengiasi kontratakuoti vilniečiai. Kreimerį apvagė Zacharovas. Iš pokrepšio Matulis netaikliai. Zacharovas ir kamuolys perimtas Lukauskis. Pavėluotai perdavimas Giedraičiui. O šis meta taikliai iš toli. Nors labai kietai Kreimeris sužaidė gynyboje. O čia Mavro Kefalidis pataiko. Čia buvo dar viena blogybė, kad Nevėžio krepšininkai prieš spaudimą išmetė kamuolį būdami po lentą. Benas Medžinas. Artūras Jomantas. Ir Rokas Giedraitis. Lieka su varžovais, vėl pralaimi kovą dėl kamuolio. Echodas iš viršaus. Dabar pirmoje vietoje esantis vilniečiai ten ir liktų iki galo. Mindaugas Girdžiūnas. Balandžio 13 Kauno Žalgiriui. Pataiko iš toli Zacharovas. Medžinas, dar vienas. Taip, dar vienas. Beno Medžino tritaškis. 97-77 Vilniaus Lietuvos rytas.